Y si te dis de soi qu'il y a, qu'il vous dit. Quelle est-ce que tu as voulu? T'es maman. Quelle est maman? Plauk, tu es douce. Non. Maman, tu es pas à lui. Plauk, tu es douce, mais tu. O Jėzų Marija, dabar yra mūsų daiktas. Dabar tas laikas įsidėjo mišką. Parinktų uogų. Jėzų Marija, mano vaikai. Gerai, vaikai, ate. Ate. Kelkis! Atsikeliu. Kelkis, durdė jūs. Atsikeliu. Plaukintus. Gerai, žinome. Slugoju net per tave. Vaikai, kelkitės. Kelkitės jūs greičiau. Tvarkykit kambarį. Ką matyčiau. Mes einam, aš daugiau, ką daugiau. Gerai, gerai, vaikai. Gerai. Aidu parnešt vaikų. Dar daugiau. Pratot. Taip. Tvarkėkit tėdus dabar. Mes. O supratot? Kaip? Oi, sorry. Gerai. Kur mano vaikai? Kur mano trys vaikai? Alio, vaikai. Kuo duodi? Kuo jūs čia veikiat? Ne. O Jėzus Marija, kur vaikai? Kiti. Tvarko kambarį. O tikrai. Tu pasižiūrėsiu, žinokit, pasižiūrėsiu. Mes gausit tikrai per zubus, jeigu vėluosit. Gausit per zubus, dabar. Mama, tu sugriovi mūsų namučius. Nesvarbu, eikit tvarkyt, aš einu ieškot vaikų. Durdė tu. Atrodo, durdė. Lops, biuško, kur mano vaiką? Aš lažau, mano kažkur pasi. Aš nežinau, bet aš mačiau, kad jį išrė vilko. Ko tu čia vaiki? Aš tai laukiu. Sakė, kur mano vaikai? Aš nežinau, aš mačiau, kad praėjo. Gruodžiai sakykit. Aš mačiau, kad praėjo. Nu, atitvarkit mano vaikus arba užbušiu. Aš nežinau. Jo, ėjo, pasižiūrėk. Matės veidą ir pasižiūrėk. A, ai, einam toliau, pasislėk. Tai va, aš nieko jums, aš jiems. Ai, kuroj, tai mirsi. Vadovė, ne. Gausit į galvą greitai. Gerai, kur mano vaikai? Nuėjo, kad tik į tolimą mišką, kur gyveno. Ateikit vaikai iš tualeto. Ateikit iš tualeto. Ateikit iš tualeto, sakau jūs. Ei, atėjo medį, matau. Vaikai iš tuliko, jūs ateikit, čia ne pagal. Jie slėpėsi šurtas nugaras. Kažkokia. Čia ne pagal pasaką turdį jūs. Gerai, išjaukit, prašau. Gerai. Aš tave taip myliu. Aaaa! Oi,